Kiek lavonai turėjo žaisti LKL, kad Šulskis taptų MVP? Rašo, neaiškink kam, 8-8. Tai visiška lavonų lyga buvo, dėl to dominavau, aš nežinau, kaip taip įmanoma. Krepšininku tapo per tėvą, influenceriu per žmoną. Pats kažką moka, rašo, repuoju ir kaifuoju. Aš pasiekiau pats, tai esu YouTuberis. Tai galit subscribe'inti mane. Ai ir. Bet safe LKL nepamirškit irgi. Klebonas 50 eurų šiemet pagailėjo, tai ir komandą tokią tesurinko Virgis. Rašo Kastaneda 92. Man nežinau, Klebonai, bet gal vienintelis buvo personažas ir žmogus ir Prienuose, pas kurį neprašiau pinigų, tai pas Kleboną. Ir manau, kad čia truputį kažkas žmogų įsivėlė klaida kažkokia, tikrai pas klebonus neprašydavo niekada. Birštono klebonas mums duodavo važiuoti į rungtynės autobusą. Tai jisai kainavo gal ir daugiau, tai reiškiasi, kad čia kažkur teisybės ir kleboną reiškiasi nugrėžė. Tu šašlaikų ir alaus mėgėjas, bet darbo neliko. Ot ir LK lygis su tokiais Šulskiais. Jeigu rašo jau pavardę, tai galėtų bent jau didžiąją raidę rašyti. O šašlaikai ir alų, nu, ne sezono metu mėgstu, bet šiaip nesu didelis šašlaikų fanas. Edvina, jei agentas paskambina ir pasako, kad yra komanda, kuri ieško žaidėjų šiam 8000, tai dar nėra pasiūlymas tau. Sėdėk šiltai pas tėvuką ant pečiaus ir filmuok savo filmukus. Rašo, nenorėk žaisti PM5. Jeigu šitą informaciją žinai, tai žiūrėjai mano YouTube kanalą, tai esi fanas, giliai širdyje esi mano fanas, aš jaučiu, malonės, man, aš tik pozityvumą siunčiu, ačiū tau, kad žiūri mano video, kad domėsi apie mane, tai... Neišmanėlis visiškas. Šis treneris parodo visą Lietuvos trenerių požiūrį į krepšinį. Tragediją rašo, draugas. Nu, neišmanėlis, viskas tvarkoja, bet... Manau, mes į tą krepšinį labai mylim, o kaip išeina, taip išeina, kaip sakant, laimi. Kai laimi gerai, pralaimi blogas treneris, tai surenkat už tokius biudžetus, surenkat vidutinio lygio žaidėjus, žaidžia tikrai neblogą krepšinį ir žiūrim net 8 vietą, kaip ir pernai Cibetas duoda, kaip sakant, kovą ir Rytui, ir Žalgiriui, tai aš manau, tikrai, Lietuvos treneriai nėra blogi treneriai. Tokį garbingą vardą nešioja su savim, o žaidžia kaip eilinis NKL pacukas. Rašo, buvęs rimtas. Tai va, galėjai ir likti rimtu, o nebuvęs rimtas, nes nesąmonės rašinėjai. Neduokit jūs jam daugiau komentuoti, mykia į tą mikrofoną, apie krepšinį iš vis nieko neraukia. Keista, kad per tiek metų iš tėvuko žinių nepasiemė. Rašo, linoleumas. Jo, tėvukas nesidalina su manim krepšinio žiniom, neduoda visiškai, nes bijo, kad aš tapsiu treneriu, tada jį iš posto išversi, tai žinok, jisai man kaip tik klaidinga informacija duoda, todėl aš gal ten primykiau nesąmonį. O šiaip, kai jau komentuot, man sakė LKL'as, kad sako, biški, pamyk ir bus gerai, tai nežinau, čia kritika ne man atrodo. Taip, Virgis geras personažas, bet, nu, tikrai ne treneris. Kabink Šeško užlipsą ant minės ir užleisk jaunesnę vietelę. Nu, žiūrėkit, aš jau tada paėmiau iš Prienų, kai baigėsi, aš tikrai tos vietelės nesilaikau, o kad personažas, nu tai klausykit, nu, aš galvoju, trenerių yra daug. Suprantat, kartais tu gali būti vidutinis treneris, susirenki visą gerą aplinką, visus padėjėjus gerus ir... Jeigu tu pinigų turėjo, kodėl ne? Mano kaimynės eina, sako, senais laikys, sako, aš einu 50%, sako, žiūrėt krepšinio, aš 50 žiūriu, kaip tu ten vaikaisi, tuos teisėjus, sako, man ten tas įdomas, tai žmogus įsivaizduokit, krepšinį žiūri ir į teatrą ateina. Nu. Labai jūs atsakė. Labas, patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.